Sveiki, šiandien noriu pakalbėti apie gerumą ir apie tai, kas nutinka einant sąmoningumo keliu, kai pradeda nutolti žmonės iš esamos aplinkos, nutolti draugai, nutolti netgi artimi žmonės. Ir kodėl taip atsitinka? Iš tikrųjų, todėl kad tas žmogus, kuris pradeda savo kelionę į savo vidų, jisai pradeda vadovautis savo vertybėmis ir pradeda suvokti, kas jisai yra, pradeda suvokti savo vidinę tiesą, kuo jisai vadovaujasi, kas jam yra svarbu. Ir jisai pradeda tą tiesą sakyti. Aš pati perėjau šitą kelionę ir iš tikrųjų jinai buvo ganėtinai skausminga tam tikrų laikotarpių. Ir kai tie žmonės pradeda nutolti, yra viduje tarytum toksai skausmas, tai negi nėra tikrumo, negi nei vienam iš tų santykių nėra tikrumo ir nuoširdumo, kodėl tai vyksta. Bet iš esmės tai vyksta dėl to, kad pradeda nebesutapti pomėgiai, pradeda nebesutapti laisvalaikio praleidimo būdas, išnyksta alkoholis iš gyvenimo ir pokalbiai pasidaro kitokie ir tu pasidarai tam žmogui nebeįdomus, pasidarai toksai truputėlį trenktas ir tą akimirką tavo vidiniam ego tai kaip ir skauda, kaip taip gali būti, kad aš čia pasidariau nebeįdomus, kvailas, kažkoks keistas, bet iš esmės jo pasaulyje, jo tiesai, tai taip, tu ir esi keistas, bet tavo realybėje tai yra tavo tiesa, tai kuo tu gyveni ir visą laiką yra svarbu vadovautis kas man yra svarbu ir kaip aš jaučiuosi taip gyvendamas. Ar aš jaučiuosi geriau, ar aš jaučiuosi laimingesnis, ar aš jaučiuosi laisvesnis, gyvesnis, turintis daugiau vidinės kažkokios laisvės, turintis daugiau pasitikėjimo, ar aš jaučiuosi geriau, kai aš prisitaikau prie kitų. Nes dažnai tas gerumas, jisai ateina iš tokios gilios vaikystės, kai mes dažnai bandom užgniaužti save, bandom įtikti, prisitaikyti, kai tau sako, kad tu turi būti geras, turi klausyti mamos ir tėčio, klausyti mokytojų. Ir tada tas žmogus, jisai tiesiog pradeda prisitaikyti prie to, kad aš būsiu geras, kad manęs nemuštų, manęs nebartų, manęs neskriaustų, aš būsiu geras. Ir tada užaugęs žmogus, jisai pradeda tiesiog bandyti įtikti kitiems. Ir tada atsiranda vidinio tokio nelaimingumo būsena, todėl kad dažniausiai tada kažką nutyli, kažką užgniauži, kažkur bandai įtikti tam žmogui iš to noro būti geram. Visą laiką geram, viską padarysiu taip, ko paprašys, viską padarysiu. Ką pasakys, viskam pritarsiu, taip, nes noriu būti geras, noriu būti gera. Ir kai pradedi tą suvokti, kad tu sau meluoji, kai esi geras, nes bandai prisitaikyti, tada suvokus tai, kad tu bandai kažkaip pataikauti vardan šventos ramybės, kad nekiltų konfliktai, kad nekiltų kažkoks, nes aš taigi noriu būti gera. Ir tada atsiranda tas, kad tu turi pradėti pasirinkti, ar tu nori būti geras iš baimės, kad tave atstums,
ar tu nori būti ištikima sau, savo vertybėm, savo tiesai vidiniai, savo pasirinkimam ir nori, kad tau užtektų laiko pačiam sau, savim pasirūpinti, savo poreikiais, savo kažkokiom siekiamybėm. Tai aš nekalbu apie egoistinį savęs kažkokį rūpinimąsi. Aš kalbu apie tai, kad būna dažnai taip, kad 20, 30, 40 metų žmogus gyvena tame gerumo pozicijoje ir kiti būna pripratę lipti jam ant galvos su visais prašymais, pagalbos, darbų kažkokiais delegavimais. Ir tas žmogus, jisai tiesiog spaudžia, spaudžia, spaudžia save ir kai jisai pradeda sakyti, ne, aš nedarysiu, atsiranda, nu kaip taip, kodėl tu nedarysi, tu tampi blogu. Tu tampi blogu to žmogaus akimis. Bet visada svarbiausia yra prisiminti tą momentą, kaip aš pats save suvokiu, kaip aš pats save vertinu ir, ir būti tose aplinkose, kuriuose kurie tave priima be reikalavimo, be lūkesčio, be kažkokios kontrolės, kad tu man būsi geras tik tai tada ir tada su tokiom ir tokiom sąlygom. Jeigu tu taip nesielgsi, tu būsi blogas, kažkoks numenkintas, sukritikuotas, nevertas mano meilės, mano dėmesio. Jeigu žmogus taip suvokia, tai belieka tiktais priimti jo pasirinkimą. Aišku, galima pasišnekėti, išsakyti, kad kinta pasaulis, keičiuosi aš, bet jeigu įmanoma su žmogum pasikalbėti, nes ne visada yra įmanoma, žmogus, kuris yra įpratęs visą laiką matyti tave vienokį, jisai kartais būna nepasiruošęs priimti tavo pokyčio. Tai galbūt tam tiesiog reikia laiko ir kartais tas nepasakymas, jisai sukelia konfliktinę situaciją ir ta konfliktinė situacija, nereikia žiūrėti, kad tai yra blogai, nes konfliktas, jisai eina į kažkokį tai sprendimo radimą, nes blogai yra vienai pusiai, blogai yra vadinasi ir kitai pusiai, todėl kyla konfliktas, ar ne? Tai vadinasi, kompromiso reikia ieškoti, kad kažkoks susitarimas įvyktų, kad tas santykis tęstųsi ir nenukentėtų nei viena, nei kita pusė. Nes jeigu lieka laiminga tik tais viena pusė ir tu pradedi vėl daryti taip, kaip nori ta viena pusė, tai negali tas santykis tiesiog tęstis, dėl to, kad visą laiką bus tada tas vienas, kuris kažkur giliai savo viduje užgniauš, nurys ir tie užgniaužimai, užspaudimai, jie gerai nesibaigia, jie baigėsi ligomis, jie baigėsi išsekimais, stresinėm įtampom, viršsvoriu ir kitais dalykais. Todėl, kai žmogus sąmoningai suvokia, kas yra gerumas, jisai suvokia, kad aš visų pirma turiu gerbti save, gerbti savo vidinę tiesą, savo vidinius pasirinkimus, gerbti savo vertybės, suvokti, kad mano vertybės yra tokios ir prieš savo vertybės aš neisiu vien tik dėl to, kad būsiu atstumtas, būsiu nepriimtas, būsiu nesuprastas, nes žmogus pats prisiema atsakomybę už savo gyvenimą, už savo kasdienybę, už gyvenimo savo kūrybą ir kai viduje lieka kažkoks kartėlis, tu sąmoningų keliu eidamas nebegali kito kaltinti, kad kitas kaltas dėl kažko, nes tu suvoki, kad aš tik
pats atsakingas už savo gyvenimą, pats atsakingas už savo gyvenimo įvykius. Aš pats kuriu savo mintis, pats kuriu savo jausmus ir, ir tokia apsimetėliška šypsena jinai niekada nebus net kitam žmogui, jinai bus dirbtinė, jeigu žmogus nesišypsos savo vidumi, nes žmogus turi duoti gerumą iš pilnatvės, iš pilnos širdies. Tai turi tekėti ne iš trūkumo, ne iš prisitaikymo, ne iš prievartos. Nes pasakyti ne, užbrėžti ribą, žmogus turi mokytis. Jeigu tai yra jo pasirinkimas kažkaip apribojamas, jisai turi išmokti pasakyti tą žodį ne, nes ne visada yra blogai pasakyti. Kartais, jeigu žmogus yra tokioje aplinkoje, kur yra daugybė manipuliavimo, yra daugybė tokio noro užvaldyti kito žmogaus gyvenimą, kontroliuoti kito žmogaus gyvenimą, vadinasi, tas žmogus nebereikalo į tą aplinką papuolė, nes turbūt jam reikia praeiti tas pamokas, kad išmokti pastovėti už save, išmokti pasakyti ne ir nubrėžti tą ribą. Tai kiekvienas esame tose aplinkybėse, kurios mums padeda geriausiai augti, padeda geriausiai skleistis. Ir kartais tą nereikia pasakyti net artimiausiam žmonėm, kad įvyktų kažkoks virsmas, įvyktų pokytis santykyje, įvyktų kitoks kalbėjimasis, įvyktų kitoks požiūris į kitą žmogų, kad atsirastų abipusė pagarba ir vieno žmogaus pasirinkimam ir kito žmogaus pasirinkimam. Tai vat, kas yra tas gerumas, kaip aš jį suvokiu, kad gerumas tai nėra vien tik tais buvimas geru, šypsojimasis ir pataikavimas visada nuoširdžiai ir su pagalba atskubant vos pašaukus ir pakvietus. Tai gerumas yra taip pat ir savo tiesos išsakymas, nes aš tada esu sąžiningas su savim, su kitu žmogum. Vadinasi, aš jį gerbiu, jeigu aš jam išsakau savo tiesą, jeigu aš jam išsakau savo jausmus, kaip aš jaučiuosi, aš gyvenu tiesoje. Vadinasi, aš gyvenu vienovėje su visatos dėsniais ir esu sąžiningas prieš save, prieš visatą, prieš kitą žmogų. Ir vadinasi, aš gerbiu tą žmogų. Jeigu aš su juo kalbuosi, jam atsiveriu, jam įvardinu savo jausmus. Ir čia jau yra tada tik tais kito pasirinkimas, ar jisai priema tave su tavo tiesa, ar jisai nori vis tiek, kad tu būtum toks, kokį jis tave yra įpratęs matyti. Tai vat, trumpai tiek, turbūt apie tas patirtis, kurios ateina iš mano pačios gyvenimo ir iš mano pažįstamos aplinkos, iš tų suvokimų, kurie randasi žmogui, kuris pradeda tiesiog eiti to sąmoningumo keliu. Tai tiek. Ačiū, kad kas klausot ir iki kitų kartų. Gražios ir palaimintos dienos.